Mokslas suprantamai. Laida Mokslas suprantamai remia medijų rėmimo fondas. Sveiki, žinių radijo klausytojai, Jonė Sąlygaitė su jumis. Nors poilsiautojų prie Baltijos jūros vasarą tikrai netrūksta, tačiau nuolat pabrėžiame, kad vanduo nešvarus. Negalim pasidžiaugti ir akį traukiančią spalvą, vanduo drumzlinai žalias. Kad ir kiek išyla oras, Baltijos jūra atrodytų, kad šyla pakankamai lėtai. Tai kodėl būtent tokia Baltijos jūros specifika, kaip jūros temperatūra keis klimato kaita ir kasgi užteršia mūsų Baltiją ir dar įmanoma ją kaip nors išvalyti, apie visą tai mes šiandien pasikalbėsim. Aš sveikinuosi su Kauno technologijos universiteto cheminės technologijos fakulteto aplinkosaugos technologijos katedros docente Inga Urniežaitė. Sveiki. Tai viena labiausiai užterščiausių jūrų pasaulyje. Mes visi turbūt esam pripratę prie tokių antraščių ir toks teiginys būtent apie Baltijos jūrą. Kodėl ji tokia, kas šioje taip užteršia, kaip čia reikėtų suprasti? Na, iš tikrųjų, šis epitetas yra gan dažnas ir turim pripažinti, kad jame yra tikrai daug teisybės. Nes mūsų jūra yra labai unikali tuo, kad yra itin uždara jūra, labai mažas pasikeitimas vandens su vandenynu, o gyvena aplink jūrą, jūros taip vadinama baseine, labai daug žmonių, skaičiuojama apie 85 milijonų žmonių, kurie gyvena Baltijos jūros baseine. Jeigu galvosim apie labai intensyvų žemės ūkį, ne, pramonę, tai visos šios problemos ir išmetami teršalai tiek pramonės, tiek žemės ūkio, viena ar kita upė patenka į mūsų Baltijos jūrą. Na ir be abejo tai sąlygoja, kad jūroje susikaupia kur kas daugiau teršalų, negu jūra gali priimti arba apsivalyti. Atrodytų kažkokie panašus procesai veikiausiai vyksta ir šalia kitų jūrų. Tai ar mes čia kažkuo esam išskirtiniai, kad na, užsiteršia ar užsiteršia ta mūsų Baltijos jūra? Iš tikrųjų, turbūt tas labiausiai lemiantis veiksnys visgi yra uždarumas jūros, kaip ir sakiau. Vat jeigu galėtume lyginti su viduržemio jūra, ar ne, labai mylima poilsiauti ir tikrai pasižyminčia tais nuostabiais paplūdimiais su skaidriu vandeniu, tai mūsų jūroje skaičiuojama, kad vanduo daugiau negu 100 kartų lėčiau pasikeičia negu viduržemio jūroje. Baltijos jūra turi labai nedidelę sąsają su Atlanto vandenynu ir visi tie teršalai, kaip ir sakiau, labai intensyviai apgyvendintas ir ūkiškai išnaudojamas Baltijos jūros baseinas, nulemia, kad Baltijos jūra lieka pakankamai užteršta. Bet kaip suprantu, būtent tai viduržemio jūrai irgi čia nėra per daug kažkokių gerų naujienų, nes irgi teršiasi. Tos visos jūros veikiausiai čia nereikėtų sakyti, kad tik viduržemio jūra. Bet viduržemio jūra, kuri taip mylima Lietuvos turistų, tai čia kažkaip dar stipriau, kaip suprantu, dabar ta tarša daugėja. Na, praktiškai bet kuri jūra tikrai turi tą antropogeninę taršą, žmonių sąlygotą taršą, ar ne, ir jeigu aplink jūrą, jūros baseinuose gyvena žmonės, jeigu vystoma pramonė ir žemės ūkis, be abejo, kad jos yra teršiamos. Tai praktiškai turbūt, kaip ir sakote, ne, visos jūros yra paveiktos žmogaus. Bet dėl geografinių subtilybių ir ne dėl jų buvimo vietos, vienos geba geriau apsivalyti ir geriau yra atsparesnės tai taršai, o kitos yra labiau jautrios, prie kurių, prie pačių turbūt jautriausių ir priskiriama mūsų Baltijos jūra. Mes negalim pasidžiaugti ir tuo tokiu mėlynu, žydru, skaidriu vandeniu. Mūsų tas Baltijos jūros vanduo neretai kažkokie dumbliai plaukia, jis toks žalias ir tikrai, na, vaizdas nėra jau pats geriausias. Ar tai irgi reikėtų siet su tarša? Taip, iš tikrųjų, tą drumstumą, arba kaip mes kartais populiariai vadinam vandens žydėjimą, tikrai galim tiesiogiai sieti su vandens tarša. Nes didžiausia Baltijos jūros problema yra azotas ir fosforas, būtent tie teršalai, kurie yra pagrindinės maistinės medžiagos tiems dumbliams. Na ir jeigu jų yra
labai daug. Natūralu, kad dumbliai labai intensyviai dauginasi, ar ne, ir prasideda tas vandens žydėjimas, kuris paskui nulemia visą virtinę kitų neigiamų veiksnių. Tas žydėjimas arba dumblių kiekis tikrai yra tiesiogiai susijęs su užterštumu. Bet pats dumblis savaime, jis nėra kažkoks na, blogas dalykas. Ne, tai anaip tol, aišku, bet kuris augalas ar tai gyvūnas yra tikrai reikalingas, ar ne, ir tuo pačiu galiu pasakyti, kad Baltijos jūra tikrai pasižymi irgi labai unikalia bio įvairovė, joje gyvena labai unikali ta ekosistema, kuri yra prisitaikius tiek prie labiau gėlo vandens, tiek ir prie suresnio jūros vandens. Tai, kaip ir sakiau, labai unikali ir jautri sistema. Na, o dumblis iš savęs nėra blogas, anaip tol, tačiau visą laiką tas perteklinis kiekis, per didelę koncentraciją jau tada atsiranda problemos. Tik tai dėl to, kad, kaip ir sakiau, dėl didelio užterštumo jų dauginimos intensyvumas yra kur kas didesnis, negu būtų, tarkim, neįsikišų žmogui. Kalbant dar apie tą sūrumą, kurį paminėjot, tai su tuo druskingumu mes čia irgi esam pakankamai išskirtiniai. Na, jau jūra, tai mes įsivaizduojam visi kaip itin druskingą jūrą. Daugelis mėgsta keliauti prie jūrų, kur gali labai lengvai plūduriuoti. Na, Baltijos jūra vėlgi tuom nepasižymi. Kodėl? Taip, tai iš tikrųjų Baltijos jūra yra labai žemo druskingumo jūra. Ir, kaip ir sakiau, tai nulemia labai tokią savitą ekosistemą jūros, savitus augalus ir vandens gyvūnus gyvenančius joje. O nutikia taip vėlgi dėl geografinių, daugiausiai dėl geografinių jūros savybių. Ne, tas pats mažas pasikeitimas su vandenynu vandens, bet ir be abejo labai didelis upių kiekis į palyginti nedidelio tūrio jūrą, ar ne, įteka daug didelių upių su gėlų vandeniu, ar ne, ir vat, upių įtekėjimo zonose tas vanduo ir tose vietovėse gyvenantį gyvūniją yra kai kur net gėlo vandens, galima sakyti, augalai ir žuvis ar kiti vandens gyvūnai. Tai vat, didelis gėlo vandens kiekis įtekantis ir mažas apsikeitimas su vandenynu, tai ir nulemia dar vieną tą unikalią Baltijos savybę. Tai tas mažas druskingumas irgi galim turbūt sakyti, kad na, jis su terštumu kažkiek siejasi, nes turbūt lengviau yra užsiteršti jūrai, kur yra mažiau druskinga, ar nebūtinai? Ne, aš turbūt šitos išvados negalėčiau daryti, gal tik tai, na, galima būtų sakyti, kad ir tie patys dumbliai gyvena palankesnėse sąlygose, kuomet yra mažesnis druskingumas. Ir vat, tarkim, Viduržemio jūra, kur druskingumas tikrai kartais yra didesnis, tai kaip matom, ir ta ekosistema yra šiek tiek kitokia. Ar ne? Tų dumblių tikrai nepastebime arba pastebim itin mažai, tai nulemia skaidrų labai gražų tą vandenį. Tas užterštumas, vėlgi, na, mes vis girdim kokią nors naujieną, kiekvieną vasarą kažkas kažką kalba apie tai, kad Baltijos jūros vanduo yra užterštas, bet iš esmės ar jis yra užterštas tiek, kad būtų pavojingas žmonėms, kad mum, pavyzdžiui, ypatingai tėvams su mažais vaikais sakyti, kad neik į jūrą vien dėl to, kad ji yra per daug užteršta. Ar tai iš esmės na, didelio pavojaus kol kas bent jau nekelia? Na, šitas klausimas tikrai jautrus ir labai svarbus, sakyčiau, bet vieno atsakymo jį nėra. Nes jūra yra labai didelė ir gali būti labai skirtingas lokalus užterštumas. Dalyje, tarkim, zonų vanduo gali būti tikrai labai kokybiškas, bet kai kur gali dėl tam tikrų priežasčių atsirasti ir labiau užterštos zonos, todėl visą laiką rekomenduoju žmonėms, poilsiautojams, ypač kaip minėjot, su mažais vaikais ar ne, dėl ypatingai jautriais tai taršai, pasidomėti jūros maudyklų užterštumu.
Tikrai ta informacija yra skelbiama tiek internete, tiek paplūdimiuose, ar ne, irgi būna informacija apie vandens kokybę, nes jinai gali labai greit pasikeisti. Ta vandens kokybė gali per kelias dienas pasikeisti ir atsirasti kažkokių tai mikrobiologinių ar cheminių rodiklių, kurie viršyje nustatytas normas. Ir vienam paplūdimy, tarkim, vanduo būti užterštas, o kitame jau nebe. Tai tikrai kviečiu visus atsakingai domėtis vietomis, kur maudomis ir ne tik jūroje, bet ir visuose kitose Lietuvos maudyklose, nes oficialiuose paplūdimiuose tyrimai atliekami ir ta informacija yra skelbiama. Ir atrodytų, na, žmonėms tu čia viską paaiškinsi, viskas bus aišku veikiausiai ir ten vaikų bent jau neleisi tas nešvarias maudyklas maudytis. Bet kalbant apie bioįvairovę, ką jau irgi paminėjot, kad didelė dalis yra prisitaikiusi ir, na, tarsi tokia mokanti gal gyventi ir toje užterštoje jūroje. Bet įdomu, ar keičiasi ta mūsų bioįvairovė vien dėl to, kad ta tarša, nežinau, ar ji tikrai didėja ar kažkaip ženkliai didėja. Bet ar gali būti taip, kad ta mūsų įvairovė pradės nykti būtent dėl to užterštumo didelio? Na, iš tikrųjų, tai turėčiau turbūt pasidžiaugti, kad jau ne vieną dešimtį metų Baltijos jūros komisija, taip vadinama HECOM, turbūt irgi girdėta, ar ne, labai intensyviai rūpinasi Baltijos jūros kokybę ir užterštumo mažėjimu. Tačiau, vat, prieš turbūt mėnesį išleista paskutinė HECOM ataskaita sako, kad visgi kol kas jūros būklė nėra gera. Vis dar yra tam tikrų problemų, yra užterštumas, kuris šiuo metu yra, sakyčiau, valdomas ir tikrai džiaugiuosi, kad tarša iš tų tokių koncentruotų šaltinių, kaip tarkim nuotekų valyklų, yra labai nedidelė, jinai yra minimali ir aplinkosaugos technologijos yra pakankamai išsivystę ir toliau vystomos tiek Lietuvoje, tiek ir viso Europoje. Tai tą taršą, kurią mes galime sukoncentruoti ir tai surinkti, tikrai galim suvaldyti. Bet didžiausias turbūt jūros užterštumas buvo pasiektas praeito šimtmečio 8-9 dešimtmečiuose, kuomet miestų nuotekos dar nebuvo valomos efektyviai, labai intensyvi buvo pramonė ir žemės ūkis. Ir va tada buvo pikas, kuomet užterštumas buvo pats didžiausias. Ir tas neigiamas poveikis buvo didžiausias, buvo iškilus tikrai didelė grėsmė Baltijos jūros ekosistemai kaip o tokiai. O šiai dienai būklė gerėja, bet, kaip minėjau, dar visgi nėra laikoma gera. Na, tas jūros statusas nėra pripažįstamas geru, tačiau dedama labai daug pastangų, tiek aplinkosaugos specialistų, tiek biologai ir kiti mokslininkai, ne, prisideda prie to, kad Baltijos jūros vandens kokybė ir ekosistemų kokybė gerėtų. Na ir tikėkime, kad toliau bus tik tai geriau. Aš kaip suprantu, dabar su ta tarša mes tarsi su praeities padariniais turim, ar ne, susitvarkyti, taip reikėtų veikiausiai sakyti? Ne tik tai. Praeities padariniai, na jau tas, kas yra, tai jūra savo jėgomis bando susitvarkyti, ne, bet ir šiandieną azotas ir fosforas viršė visgi leistinas normas, nes yra apskaičiuota apkrova gan tiksliai tonomis, kiek azoto ir fosforo galima išleisti į Baltijos jūrą per metus, tam, kad jinai galėtų savaime ar ne su juo susidoroti. Tačiau kol kas mes Baltijos jūros baseine to nepasiekėm. Visgi išleidžiamas azoto fosforo kiekis yra didesnis ir tai yra didžia dalimi nulemta intensyvaus žemės ūkio. Kaip ir sakiau, na, kartais tenka tokių komentarų pamatyti, o čia mes patys į tą jūrą užteršėme, bet nuotekos tikrai yra išvalomos kokybiškai. Tik keli procentai teršalų į jūrą patenka su nuotekomis. Tai yra tikrai labai nedaug, ne tik teršalų, bet azoto ir fosforo. Bet daugiau negu pusė
azoto ir fosforo patenka iš išsklaidytų žemės ūkio šaltinių. Tai yra, na, intensyvėjant žemės ūkiui, daugėjant dirbamo žemės plotų, jie yra kartais tręšiami tikrai daugiau negu reikėtų, ir tai yra vienas iš tų lemiančių veiksnių, kad azotas ir fosforas, kurių jau, na, patręšus žemę tikrai negalime valdyti, ar ne, tų jų srautų. Palijo lietus, perteklinės trąšos pateko į požeminį vandenį, į upes galbūt tiesiogiai ir tada jau anksčiau ir vėliau pateks į Baltijos jūrą. Tai, kaip ir minėjau, didesnė pusė yra žemės ūkis, nemaža dalis, aišku, yra pramonė, vis tiek tos taršos ir pramonės yra nemažai. Na ir kalbant apie azotą fosforą, tikrai žmonės, patys gyventojai, ten, kur nuotekos yra tvarkomos tinkamai, labai didelio to teršalų kiekio nesugeneruoja. Tai patarimo paprastam gyventojui, kaip, na, padėti Baltijos jūrai, neturit ar turit kokią nors? Turiu. Turiu. Na, iš tikrųjų, galbūt daugiausiai tas gyventojas, ypač tas, kur gyvena ir nutolęs nuo jūros, nes turim suprasti, kad Baltijos jūros baseinas tai nėra tik tai pakrančių zona, ar ne, Kaunas, Vilnius, mes visi gyvenam Baltijos jūros baseine ir, kaip sakiau, vanduo nuteka upėmis į Baltijos jūrą. Tai galbūt didžiausia šiai dienai problema iš aplinkosaugos pusės, iš tų technologinių galimybių pusės, ką mes galėtume pasakyti, tai yra tie vadinami mikroteršalai. Tai yra labai nedideli kiekiai medžiagų, daugiausiai tai yra organinės medžiagos, kurių kol kas su esamom technologiniam priemonėm negali nuotekų valyklos išvalyti. Ir nors kiekiai yra labai maži, mikroteršalai vadinami būtent dėl to, kad mikrogramų litre koncentracijos tai yra labai nedidelės, tačiau tos medžiagos yra darančios poveikį ir tais nedideliais kiekiais. Tai ką galime padaryti mes patys, tai būtent mažinti tų mikroteršalų patekimą į nuotekas. O kas tai yra? Daugiausiai, kalbant apie mikroteršalus, mes kalbam apie farmacinės medžiagas, bet kokio tipo vaistus, kalbam apie kosmetikos priemonės ir kartais perteklinį irgi jų naudojimą. Kalbam ir apie kitokius teršalus, kaip šiai dienai ir tikrai jau gan populiarus ir žinomas amžinųjų teršalų pavadinimas, tai yra per- ir polifluor alkylintos medžiagos, pavadinimas gal skamba tikrai sudėtingai ir keistai, bet tai yra fluorinti organiniai junginiai, kurių galim sutikti vos ne kiekvienam žingsnėje. Dauguma nelipnių įrangos dangų, virtuvės įrangos dangų, ar ne, tų pačių keptuvių, kosmetikos gaminiai, nepraleidžiančios vandens kvepuojančios membranos, netaršus netgi minkšti baldų paviršiai, kurie, na, gali atstumti vandenį arba teršalus. Dauguma jų yra padengta būtent tais teršalais, na, tai tom per polifluor alkylintom medžiagom, kurios gamtoje praktiškai nesuskyla. Būtent ir vadinam amžinaisiais teršalais dėl to, kad gamta negali suskaidyti tokių sudėtingų junginių. Ir, kaip ir sakiau, jos yra paplitę labai stipriai, gal turbūt nevardinsiu tam tikrų tų pavadinimų konkrečių, bet tikrai, kaip ir sakiau, nelimpančios dangos, membranos nepraleidžiančios, vandens kvepuojančios, tai yra medžiagos, kurios turi tų junginių ir kviečiu visus žmonės, gyventojus tikrai sąmoningai naudoti tiek tokias medžiagas ar tai dangas, labai gerai pagalvoti prieš vartojant kažkokius vaistus, nes, na, ir tas perteklinis vaistų vartojimas yra žinomas, ar ne,
jokių būdų be abejo neišmesti pasibaigusio galiojimo vaistų į nuotekų sistemas, bet jas tvarkyti priduodant vaistinėse. Na, tikrai matau, kad visuomenė vis labiau domisi ir tampa vis labiau sąmoninga, tai kviečiu domėtis ir tikrai kiekvienas galime prisidėti prie to, kad mažesnis teršalų kiekis patektų į mūsų aplinką ir į mūsų Baltijos jūrą. Taršą, spalvą ir dar pabaigai temperatūrą palieskim, nes irgi įdomi tema. Aš tikiu dabar ketvirtadienį, penktadienį klausytojai klauso šio pokalbio, dalis veikiausiai yra autostrado ir važiuoja link jau Baltijos jūros. Iš tos klimato kaitos vienintelis geras daiktas, kuris galbūt gali nutikti, kad išils kaip nors tą Baltijos jūrą, nes štai ir karštą vasaros dieną prie 30 laipsnių atrodytų jau galbūt kokias 3-4 dienas laikosi temperatūra, o Baltijos jūra kaip šalta, taip šalta įlipė ir nori iš karto išlipti. Tai gal čia kažkiek bus tas geras dalykas iš klimato kaitos pusės, kur nieko gero nesurasim, bet gal čia bus vat, tas geras momentas. Na, aš tikiu, kad žmonėms labai norėtųsi. Ir man pačiai labai norėtųsi to 25 laipsnių vandens. Bet mūsų jūra ir mūsų Baltijos ekosistema visgi yra prisitaikiusi gyvuoti tam šaltesniam vandenyje, ar ne? Jeigu galėtume įsivaizduoti tokį scenarijų, kad jūros vanduo pakyla iki 26 laipsnių iki viduržemio jūros vandens temperatūros, grėsmė Baltijos jūrai būtų labai didelė. Mums būtų gal ir labai smagu, tačiau ekosistema, visi jūros gyventojai tikrai negalėtų prisitaikyti prie sąlygų, nes su kylančia temperatūra susiję ir kiti procesai, susijęs jūros vandens rūgštėjimas, susijęs deguonies koncentracijos mažėjimas, kurios ir taip koncentracija yra maža dėl to vandens žydėjimo ir dumblių kiekio. Tai iš tikrųjų tai būtų per didelis krūvis mūsų Baltijai ir turbūt turiu pasidžiaugti iš tos aplinkos sauginės pusės, kad pagal klimato kaitos scenarijus. Mūsų Baltijos jūros ta vidutinė temperatūra neturėtų padidėti daugiau negu 1,5 laipsnio. Ir nori, nenori, bet jūra išliks tokia, kur tikrai negalim labai ilgam atsipalaiduoti ir džiaugti šiltų vandeniu, tačiau matyt, kad bet kuriuo atveju tas mūsų jūros jūros trauka, ne, jūros unikalumas yra nepamainomas, ypač Baltijos jūros baseino gyventojams ir, kaip ir minėjot, kokia jinai bebūtų, ne, tiek mašinų srautas vasaros savaitgalis juda į tą pusę. Mylėkim tokią, kokią turim, drumzliną, žalsvą, galbūt ir per šaltą, bet svarbiausia, neterškime daugiau ir tikrai atsižvelgit klausytojai į patarimus, kuriuos davė šiandieną jums Kauno technologijos universiteto cheminės technologijos fakulteto aplinkosaugos technologijos katedros docentė Inga Urnežaitė. Labai dėkoju, kad šiandien prisijungėt, na, o aš Jonė Salygaitė su jumis klausytojai irgi jau atsisveikinu ir sakau iki kitų kartų. Mokslas suprantamai. Laida Mokslas suprantamai remia Medijų rėmimo fondas.